stabdo Donatas Zavacko prasiveržimą ir siunčia Šiaulių komandos vieną lyderių prie baudų metimo linijos. Ir Donatas Zavackas, kol kas du taškus pelnęs krepšininkas ir atakavęs vos vieną kartą. Šiaulių pataikymo procentas kol kas toks, kurio galėtų didžiuotis Šiaulių ekipos treneriai. Dvi taškai metami 73% taiklumų ir netrukdomi metimai iš po krepšio. Donatas Zavackas, vienas taiklus baudos metimas iš dviejų, Šiauliai išsiveržė į priekį minimalią persvarą, 24-23, 2 minutės 15 sekundžių iki šio kėlinio pabaigos. Dežuanas Kolinzas. Šeštadienio BBL finalo rungtynių didvyris, kartu su visu Žalgiriu maudėsi šampane štai šioje arenoje. Žalgiriečiai, kur taškai dabar įskaityti ir rankas suteikia šansą Goranui Jurakui. Tiesa, ta galimybė nepasinaudoja Slovenas. Prasidėjus prieš paskutiniai pirmojo kėlinio minutėj. Žalgirio pranašumas vienas taškas ir kol kas pirmasis kėlinys vyksta labai lygiai ir gana rezultatyviai. Kamuolį į aikštę. Dėl atsokusio kamuolių abi komandos kovoja kol kas apylygiai. 7-6 nedidelė Šiaulių persvara. Žalgiris kol kas nepadarė ne vienos klaidos. Žanas Kolinzas. Netaiklus jo metimas Virginijus Praškevičius po krepšim. Susitvarko su visais savo varžovais. Minutė 15 sekundžių ir Praškevičius pamato po krepšiu Zavacką. Zavacko metimas netaiklus. Dainius Šalinga sužaidė gudriai, išvengė pražangos ir kaip įmanydamas Goranas Jurakas. Taiklus metimas ir dabar jau ir Žalgiris vis dažniau randa spragų Šiaulių komandos gynyboje, rinkdama štai tokius lengvus taškus ir štai dar lieka 50 sekundžių, o abi komandos kartu sudėjus per pirmąjį kėlinį jau yra pelniusios daugiau negu 50 taškų. 27-24 pirmauja Kauno Žalgirio ekipa. Marko Popovičius pats meta iš 3 taškų zonos ir pataiko. 30 taškų jau Žalgirio komando surinko per nepilnas 10 minučių. Ir dar Šiauliai turi laiko daugiau negu reikia šiai atakai. Dar gali būti keletą sekundžių liks ir Žalgiriui. Donatas Zavackas. Trys sekundės atakai, Gediminas Maceina, netaiklus jo metimas ir Goranas Jurakas pamiršo apie laikrodį, atsiprašo savo komandos draugų Goranas Jurakas. Baigėsi pirmasis kėlinys ir jį sėkmingiau sužaidęs paskutinėse sekundės. Žalgiris laimi 6 taškais, 30-24. Grįžtame į Šiaulių areną, kurią per tas 2 dienas pavyko išvalyti nuo tų konfetį. Čia kritusių Žalgirio komandos garbiai BBL finalo ketvirto varžybose. Ir Žalgiris dabar jau kitame fronte LKL čempionato pusfinalyje. Šiandien siekia užbaigti šią seriją, įveikdamas aikštės šeimininkus. Kol kas po pirmojo kėlinio LKL čempionai turi 6 taškų persvarą, dabar jie didina iki 8. Damiras Markota tapdamas vienu iš rezultatyviausių krepšininkų. Braunas pelnė 10, Markota jau surinko 9 taškus. 30-24, tokiu rezultatu baigėsi pirmasis kėlinys. Virginijus Praškevičius, išmuštas kamuolys jam iš rankų ir Žalgiris po truputį didina savo apsukas ir štai taip naudojasi tokiomis varžovų klaidomis. Žalgirio komanda per pirmąjį kėlinį apskritai neprarado ne vieno kamulio ir pataikė visus 4 tritaškius metimus. Ir dabar pirmą kartą šios dienos rungtynėse Žalgirio klubas įgyja jau 10 taškų persvarą. Marko Popovičių pagaunant priekinio žingsnio, pirmojo žingsnio Tomas Rinkevičius. Pirmoji pražanga Marko Popovičiui. Pirmoji komandinė Žalgiriui šiame kėlinyje.
atrodo, kad Alytuje savo reikalus pradeda tvarkytis ir spręsti visas problemas ir Vilniaus Lietuvos rytas. Ten įpusėjus trečiajam kėliniui, Vilniaus komandos persvaro jau 14 taškų 63-49. Tiesa, dar 15, beveik 16 minučių ten. Tose pusfinalio rungtynėse, kaip jau minėjau, jos prasidėjo 45 minutėm anksčiau, taigi turėtume sužinoti jų rezultatą